Sveiki sugrįžę į Pasvalio areną. Na, rungtynės tarp Pieno žvaigždžių ir Utenos Uniclub Casino Juventus netrukus prasidės. Karolis Niškevičius ir Vaidas Čeponis jau esame pasiruošę. Jo perdavimas ir sėkmingai ataką užbaigia. Telšiuose praėjusią sezoną. Čia Petriulevičius dviejų varžovų apsuptyje. Ir atsitraukė Rokas Guždys. Ir Antoniškio ataka. Mileris geras perdavimas Guždžiui ir Guždys pelno taškus. Kamuoliai iš rankų, gal ir ta 2 savaičių pertrauka turi reikšmės. Šulskis sudėtingas metimas. Žaidėjas kol kas su 6 taškais. Danisevičius iš toli, gera buvo komandos draugo užtvara ir Paulius. Tai matėme pirmo kelnio pirmoje pusėje. Čia vaikas lengvai. Ir Umbauskas iš toli ir paneigė Vaido Čeponio. Ir dabar Matas Šernius atsisuko į dainį šalingą. O, čia galingas dėjimas. Ir Umbausko pastangose, bet Guščio faktorius didelis, o čia jau šėlsta Utenos Uniclub Casino Juventus galbūt. Danisevičius, geras perdavimas Guščiukui, bet gerai reaguoja gynyboje ir Šerviskis. Puikus perdavimas ir Mileris. Čia Matūlis arčiau krepšio, daug erdvių, daug spragų. Pieno Daruška. Neleidžia mesti jam iš toli Rokas Guždys, Petriulevičius. Apie ką kalbėjome, bet reikia tuo naudotis. Vaisvas, Patrikas Mileris, Rokas Guždys ten. Patriko Milerio stichija, tokie metimai iš vidutinio nuotolio, Petriulevičius. Daruška, Petriulevičiui, o čia jau Juventus komandos Guždys tiek yra gavęs prie Žalgirį. Puikus Milerio perdavimas. 2+1. Daruška, taiklus metimas iš 3 taškų zonos, atrodo, kad ją išvaistė. Bet glūdytis, atrodo, kad ir psichologinė problema gal turi absoliučiai lėtinti judesiai. Nieko tu nesuklaidinsi ir nieko tu neišprovokuosi. Ir iš 3 taškų zonas dabar jau prabyla ir Patrikas Mileris. Šios Danavičius ir Ernestas 76-90. Galutinis rezultatas.